Oi. Vat ir nutiko taip, kad kažkokiu būdu teko atsidurti kitur, užsienį, šalyje Kroatija. Ir na, kelionė yra darbo reikalais, sakykim taip, bet galima įžvelgti ir kažkokių kitokių dalykų papramogauti. Pabandysim padaryti filmukų seriją surištą būtent su šita kelionė, su Kroatija. Dabar keliaujant į priekį tikrai nefilmavau tų lėktuvų, oro uostų, tos pradžios kelionės, kuri niekam yra, manau, neįdomi. Tai va, apsistojau miestelyje pavadinimu Nin. Čia su biškį toliau nuvažiavęs ir atvažiavau prie tokios pilies. Truputį apžvelgsim, pasižiūrėsim, kas čia yra per grįvėsiai. Ir šiandieną mūsų planas toks, kad aplankysim 3 tankus. Kadangi vis tiek man karinė technika, aš nežinau, patinka, tai tiesiog nėra tikslo važiuoti ten kažkokius lankytinus objektus, pilis žiūrėti. Šitą tik vat norėjau atvažiuoti, pasižiūrėti, kadangi pakeliui buvo. Tai pasižiūrėti tos 3 tankus trumpai ir tada į vieną tokį miestelį, kur tikrai labai graži vieta, tai išeis gal be nuotykių nuvažiuoti. Na, kaip visada į priekį važiuojant buvo keletą ir nuotykių. Tai lėktuvų keliavo ir tokia lietuvių kompanija didelė. Merginos padaugino tam tikrų gėrimų. Tai skrendant moteris ar nuo Alpų, ar Priepulis buvo ten lėktuvo pradžioj. Tai toks biškutė sąmyšis kilo. Na, o daugiau kaip ir ramiai skrydis, ten 2 valandos kažkur. Ir bandysim tokias trumpas. Turėtų būti aidas. Bandysim tokias trumpas serijas padaryti. Nieko daug, bet gal prie kavos, prie arbatos vakare įdomu bus pažiūrėti, ką tik driežas nubėgo sieną. Iš tikrųjų, vakar atvažiavus, labai toks dvejopas jausmas buvo. Kažkaip nesužavėjo mane vakar viskas. Šiandien vaizdas gražesnis. Ir gamta, ir saulė, šilta, gera. Gražus vaizdai, iš tikrųjų, kur beisi, kur be pasisuksi vanduo. Muzika, vandens motociklai. Labai fainas pušis va tokias yra, kokie konkorėžiai. Nu, labai smagiai. Vienintelis, kas vat yra, reikia vis tiek turėti tos batus. Visur tie akmenys slidus, aštrus. Tai nežinau, va tas vat biški nefaina. Bet kepina saulė, tai gerai. Įdomu, aš ten įlysiu, kur buvo tie draugai. Ar neįlysiu. Va, žmonės atostogauja, palsiauja. Vakar gyvenimas. Nulendam į vidų. O, čia šalta, vėsu. Na va, pirmas objektas
Tokia trumpa mažytė pilis. Iš tikrųjų labai anksti temsta. Vakar jau 7 valandą vakar, man atrodo, saulė nusileido. Turbūt keistai atrodo. Dabar esam Zadaro mieste. Ar kažkur šalia. Taip vaikštai. Bažnyčios. Čia kažkas jau įdomiau. Eini, važiuoji. Ir bamt. Stovi toks daiktas. Istorinis faktas, nelabai čia noriu gilintis, bet trumpai, ko nežinojau, tai netgi šitas miestas Zadaras pagal kažkokį susitarimą nuo pirmo pasaulinio karo iki antro pasaulinio karo priklausė Italijai. Tai irgi toks įdomus faktas. O šitas tankas simbolizuoja 91-ais, kai santykius aiškinosi Kroatija ir Serbija. Tai čia buvo kažkur ta linija fronto ar kažkas panašaus. 2 savaitės bombardavo serbai kroatus, būtent šitą miestą Zadarą. Ir šitas daiktas pastatytas kaip prisiminimui. -91. Zadaro miesto gynybos garbiai. O baba. Būtų smagu užlipti, pasižiūrėti, kas čia yra. O baba. Liukas juda. Oba. Ir tokią masę važiuodavo visiško metalo. Kas čia? Voratinkliai. Kaip aišku, prišiukšlinta, primėtyta visko. Kadangi aš ne gimnastas, tai jau nelipsiu to vamzdžių į priekį. Įdomiai tokie palikimai, vis tiek, kad atvažiuoji į miestą, pasižiūri. Kur silpniausia vieta tanko? Šičia. Ir užpakalis. Ir mano mašiniukas išsinuomotas. Taip į jį pabandysiu tokį trumpą apžvalgą padaryti. Tai nelabai geri atsiliepimai bus apie tą mašiną. Aišku, vieniem gerai, kitiem, kaip man, gal ne. Taip tiesiog įdomi patirtis. Bet tankas didelis. Tai kur čia patogiau nulipti. Čia ant bliekos nesinori lipti, blieka ten tokia minkšta ir dabar nusiverščiau. Blemba, vikšrai. Į drugelis praskrido.
Tai va, nėra daug ką rodyti, daug ką žiūrėti, bet šiaip įdomu. Kiek čia to metalo. Čia monolitas. Ir graži vieta iš tikrųjų. Čia irgi jau tokie vaizdai atsiveria. Ir čia kažkur va kažkas viskas vyko. Ir čia dar įtvirtinimai visokie. Čia yra pirmas tankas mūsų. Ai, nepasekiu. Aha, žiūrėkit, o kas čia? Pažymėta viena vieta, žiūrėkit. O geras. Raudonai pažymėta, kur sviedinys iššovė į vidų, įstrižai. Geras. Super. Serijinis numeris kažkoks. Pažintis su pirmu tanku baigta. Na, čia dalis turbūt įtvirtinimų irgi buvo išlikę. Nežinau, kamera matysis, nesimatys. Ventiliacija. Granatą įmėti ir viskas. Na, kol nesu saulė nusileido, važiuojam prie kito tanko. Na va, puikuojasi kitas tankas. Čia padažinėtas. Irgi vieta tokia labai superinė. Bet čia, žodžiu, vėl kažkas kažkur su kažkuo kovojo, kariavo, jau labai nebesigilinau, pradėjau gilinti šitos karus. Kur kroatai, jugoslavai, Bosnija. Žodžiu, kas norėsit, galėsit paskaityti, pasidomėt labiau. Iš tikrųjų vien ko vieta, lokacija. Ir kas anksčiau vyko čia. Ir tai ne taip senai, ten nuo 91 ir ne taip senai, čia nuo 91 iki 95 metų čia tas karas vyko, kol čia dalinasi tos įtakos zonom. Bet čia tas pats tankas. Irgi tai 55, man atrodo. Nes viskas kaip ir labai panašiai. Tik čia užlipti jau sunkiau yra. Oba, bandykim užsilipti. Oi. Geras. Čia vidus jau gražiau išlikęs.
Kur čia užtaisytojas mechanikas sėdėdavo. Vairuotojas. Einam dar pažiūrėsim vieną irgi objektą. Kokios padangos. 4-8 padangos. Visada nuo vaikystės manęs traukė ta karinė technika, visi tokie dalykai. Patikdavo man tie bunkeriai, įtvirtinimai kažkokie. Kiek žmonės kūrė tokius dalykus. Blemba. Nu, gražiai labai atrodo šitas. Čia būtent ir sakė, šito vietoje rašė, kad jeigu važiuot pasižiūrėti, tai būtent tos apylinkės, viskas matosi nuo šitos vietos. Čia kaip kalnas gaunas viršūnė. Einam dar pažiūrėsim vėliavą. Trečio tanko nebežiūrėsim šiandieną, viskas užtenka, laiko nebėra. Važiuosiu tokį vieną miestelį pasižiūrėsiu, dar išsimaudyti. Irgi karštą norisi išsimaudyti. Nežinau, ar girdit, negirdit, bet varpai. Nes ką aš suprantat, per kelionės, jūs nepamatysit visko, nėra tikslo pamatyti viską, nėra tikslo ten tas lankytinas vietas žiūrėti. Man tiesiog aš važiuoju ten, kur akis veda, kur sugalvoju, pamatysi vieną dalyką, kitą dalyką. Ir to užtenka. Super. Kas ten slepiasi po tanku? Nėra kokio dezertyro pasislėpusio. Nu ir baigėsi mandrumai. Nežinau. Per tokį karštį su odiniais drabužiais. Žiauru. Nu, išsimaudžiu, pailsėjau. Super. Nežinau, dabar aš suprantu, kodėl skirtumas Palangoje maudytis ir šičia maudytis. Vis tiek čia vanduo yra kitoks absoliučiai. Kad ir labai druskingas tas vanduo, labai, nežinau. Bet vis tiek įlipi, fantastika. Nėra to prakito, nėra to nieko. Žiauriai smagiai. Vienintelis minusas tai yra. Čia beveik visi paplūdimiai yra su akmenimu. Tai tokius batukus specialius užsidedi, tada gali kai žmogus vaikščioti. Bet vis tiek ratai yra iš medžio iškritę.
50 centų už tai, kad su vandeniu nusišluoti. Įsiplaut po jūros, nes šiaip vanduo tai druskingas labai stipriai. Man tai kažkaip kaip ir nieko blogo. Na, vat vienintelis minusas, kad aš dabar nesu dviratė transporto priemonė. Buvo kaip fainiai. Vanduo tai nerealiai. Vakar dar maudžiausi čia tokie kitoj vietai, tas vanduo tai taip nelabai, bet čia tai permatomas, nu, super. Nu, ir baseinas čia yra. Geras. Kai šniūras apaugęs. Jo, taip žmonės gyvena. Nu, ir prasideda miestelio gyvybė čia jau. Pats grožis. Pasiėmiau dar švepso. BMW. Nieko sau. Geras, dar tokį nebuvau matęs. BMW 600. Vokietis. Geras. Nu, čia jau susilaukė dėmesio. Prisiminkit savo baisiausią kvapą, kokią esat užuodę. Tai jį padauginkit iš 1000 kartų. Čia toks dvokas yra. Fū. Aš suprantu, žvejybinis laivas, bet... Stipriai. Tai va, viskas, šiandien jau diena, manau, baigėsi. Pamiršau pasakyti, koks čia miestelis yra. Biograd na Moru. Miestelis šiaip žiauriai fainas. Didelė čia tos didelės prieplaukos, labai daug jachtų. Labai fainai pasivaikščioti. Nu jo, įsivaizduoju, kad čia galėčiau gyventi vien dėl to, kad galėčiau su motociklu važinėti kiekvieną dieną. Vien dėl to norėtųsi pakeisti. Kai geras.
Viskas, kelionę baigiam. Šiandien pirma diena pabaigta. Gražus vaizdas ten toj pusėje. Aplankėm pilį, aplankėm du tankus. Aplankėm šitą miestelį, ten pavadinimas kažkoks, neina prisiminti. Šiaip žiauriai geras miestelis, ta prasme. Ir vat ką aš pastebėjau, iš tikrųjų jaučiasi ta itališka dvasia, ta prasme, sėdi vyrukai, kavytė geria, espreso, tokie, nu, žiauriai tas jaučiasi, kad tikrai perstoda ir ta kultūra, netgi architektūra kitur tokia jaučiasi tokia itališka. Tai labai skiriasi nuo mano miestelio, kur gyvenu. Čia jaučiasi tas dalykas. Nu ir gamta super, va, irgi oras, šiluma, saulytė. Žiauriai fainai. O šiandien pailsėjau. Šiandien taip drąsiai galiu sakyti. Vakar taip. Pirmą dieną atvykus, tokia šypsų. Tai va. Viskas. Iki kito karto. Sėdu į savo kibiriuką ir važiuoju namo.